Pasaulio krepšinio čempionatas rugpjūčio 25 rugsėjo 10 dienomis Filipinuose. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės remėjas. Draugiškas elektros tiekėjas, bendrovė Elektrų Lietuva, be bairių, be bairių šiandien. Nu ką, važiuojam. Taip, taip ar taip nori. Kūzas tu pats geriausias, geriausias kūzas. Here you go. Coach, good luck. Alright, have a good one. How much? Nothing. Good game. Tada, kad apdomas. Aš jau seniai baigiau, Lince, dar 5 metus baigiau. Aš jau labai seniai. Nu ką, pagaliau baigiai karjerą. Žiūrėjau. Lince, mėsta kamulį. Gerai, gerai buvo, bravo. Ai, gerai, kukutį dirbi. Bauda! Kur dvi rankos? Baudas pradėdi kaip pelėdė. Kamerą pavarė. Visas man nepavarė. Iki duok pas. Dar vieną. Viskas. Geras metimas. Liekam. Bravo, kūsų. Gerai, neduok. Dar vienas kampas. Bravo. Kairė, nori eiti. Kairė, Fornė, nori eiti. Kobas dvi. Einam. Eik, morgo, į kampą, pradėjo. Eik. Bėk, rok. Hebridė, agresyviai, visos baudos metamos. Užtrauk, trauk. Eik, kūzė, eik. Taimė. Vidui. Eima, kur. Duok, jos į vidurį. Pažiūrėk į vidurį. Žais, kramėjai, atsisuk. L1. Bravo, kūzė, da. Bravo, Hebridė, davai, eik. Gerai, einam toliau. Bonusas nesibaudoja. Dar, rotuok. Be baudų. Kur, bedžiau? Dviesi gynyba paskutinį. Pakeitė pick and rollą, jeigu jau iššaukė pakeitė pusę, nesvarbu, liekam toj pačioj. Kam kiek toliotis po to vėluoja. Gerai, nešok. Grįž. Mum tokia irgi tam išvilti. Ok, sušvilti, viskas ok, bet tada patį duok mum. Taip trajekus pataikom, 29 taškai, bet tik keturi ir man. Gynyba reikia. Reikia, Karina, dirbi. Nu, baig. Dabar tą patį, kai Batumas išeis, negu sušvilti. Eik. Buvo. Pats. Ranka, nėra vitimo. Važiuojam! Bėk. Eik, Margo. Kas galėjo to bloką padaryti? Gerai, Karinai davė tą handcheck'ą, tą patį jiem pažiūrėk. Žingsiai. Eik. Trauk Davy kampą. Vidu. Pasisuk į savo dešinę rankytę. Ir užsimes kabliu. Neik. Sėdė, neik, ten nereikia. Duok. Bauda buvo. Oi. Buvo, laisvas pasas, pasiruošęs pasado. Išeina, Fornė. Neik, bendžiau. Kam? Kokelė, nu kas yra? Oi, bravo, sirvukas. Čia sirvukas kažkai turėtų būti, jeigu būti metai. Prakirtimas viską atlaisvino. Dar, dar kartą keis. Agresyviai. Dar keis. Eik. Nes nekiek su teisėjais. Čia trenerių darbas. Maža jei baudos aikštelė. Viens, du, jis mažiukas nenubaudos, kas po tavim lenda. Pasisulk kabliuką savo, mes paprastai viską. Jo, pirmiausia žiūrėk savo, po to jeigu ateis kas nors, ant metimo pamatysi pasą. Vėl pradėjom kėlinį baudom. Vėl vidui kamuoliuką paduok. Jonsis stovi laisvas. Vėl klaida. Gerai, Jokel, dirbi. O, uiksaidą! Jisai pats to pasą pagavė. Baikiūrės, ką prarado, jis prarado, pats savo pasimėtė kamulį. Prarado, kamulį sugavo, pats savo pasidavė pasą, vėl sugavo. Be baudų. Spališkai. Vėl devynios klaidos.
Gerai, vėl pradėjom nuo klaidų ir klaidų baudų. 28 taškai po klaidų. Pagalvok, 18 klaidų. 18 klaidų. Pirmam dvi, po to trys. Deivi, tavo pasileik! Pasileik, Deivi! Ai, ten nešvilpiam baudų dabar visur, bet sušvilpė baudą 15 sekundžių pavėlavę. Bau ten nebuvo dvi darę, nes nesušvėsta. Tai bauda lygiai tą patį. Šokiau, bus bauda. Šitai rankas nuleidęs. Eina, eina, bendžiau. Davai, davai, Hebrytė. Viskas nuo gynybos prasidėjo. Viso apsigynė, ten susimės. Einam, einam, agresyviai, jie bonusą. Davai, einam, toliau. Kaip tai mautas? Čia keitimas. Pats. E, žingsnis. Pasišokinėjo. Su kamuliu paėmė, aš taip šokinėjau. Tris kartus. Tris. Eik, eik, roka, pažiūrėk į priekį. Į kampą, rokelį. Nu, kūzė. Arba iš karto reikėjo atiduoti, arba jau pačiam išbaigėjo. Gal, grįžtam. Pažiūrėk, eik, iš greičio, eik greitai vieną. Rokelį, nu kas yra? Ne, viskas nedarys. Ponės ir ponai, atsistojo, padėkokime Lietuvos vyrų krepšinio rinktinėje už šias rungtynes, kurias rezultatų. 77-76 laimi Prancūzijos rinktinė, tai prieš paskutinis mūsų žaidėjas.